Sveiki, mokslo sibo žiūrovai. Sveiki prisijungę arba žiūrintis pirmąjį Alfredo Buiko vedamą mokslo sibos podcastą. Šiandieną mes šnekinsime mokslo sibos kolegę, fizikę, fizikos mokslo daktarę, Mažena Maskoit Sinkevičienę. Labą dieną. Labą dieną, sveiki. Mažena, kodėl fizika? Tai yra, kodėl iš visų galimų mokslo sričių pasirinkai tą, kurioje dalykai sproksta, o sakykime, ne tą, kurioje dalykai juda ir kruta, biologija, arba ne tą, kur dalykai smirdi ir degina, sakykime, chemija. Kodėl fizika? Būdama vaikas, aš neskiriau, negalėjau atskirti, kur yra chemija, matematika, fizika, ta prasme, viskas tai buvo tiesiog viena didelė paslaptis ir viskas buvo įdomu, bandžiau išsiaiškinti. Bet po to pamačiau, nežinau, kai tik tais prasidėjo fizika mokykloje, supratau jos aparato, matematinio aparato apibūdinimo galę. Taip. Tai yra tas pats, kad tu gali užrašyti ant popieriaus, suskaičiuot laiką ir tą pat padaręs, ne išeiti iš balkono, išmest daiktą. Vienas prie vieno sutampa. Ir aš supratau, kad netgi nežinant daug dalykų apie savo tyrimo objektą, bet kokį tu pasirinksi, tu gali visada supaprastinti labai gražiais modeliais. Vienas gražiausių tai yra spiroklių modelis viską, arba kaip bangavimo sistemos. Tai visos tos lygtis matematika aprašo mūsų supančią realybę ir man tai be galo patiko, mane tai be galo sužavėjo. Tai aš visą kartoju šitas kosminės misijos, televizija, jūsų telefonas, visos technologinės rytis, virtuviai, visur yra naudingos fizikos lygtis. Ir kitas dalykas, fizika, na, kaip ir tiek humanitariniai mokslai, tiek tiksliai, atrodo, neišmatosi pinigais, bet čia jau kiti ištekliai labai svarbus, tai pat tas žingydumas. Vienas svarbiausių įrankių ir noras sužinot daugiau, o kai gilinėsi kažką, tai ta pati astrofizika, kvantinė fizika, optika, lazeriai, puslaidininkai, medžiagų mokslas, viskas savotiškai gražu. Ir šiuo metu, vat, dar norėdama parodyti, kad nieks nesustoja, taip, mes matom, vat mes esam liudininkais, kad vyksta visų mokslų simbiozė, taip, ir parodo, netgi ateities tendencijos kokios yra, kad mes matome, kaip gražiai yra perkeliamos žinios iš vienos mokslo šakos į kitą, ir šiais metais, va šį mėnesį, prieš tai Kyoto universitetas, Japonai, pritaikė kvantinę mechaniką medicinoje, norėdami kovoti su vėžiniam lastelėm, taip, tai jie pritaikė paprastą, nu kaip paprastą, mums jau paprastą, nes jau senai žinomas fotoefektas Einšteino, taip, tai jie panaudojo jodą turinčias nanodalėles ir tiesiog rentgeno spinduliuotę, taip, kurios pakanka netgi mažesnių dozių, kad sukurta elektron, nu, kad elektronas tiesiog išeitų, ne, paliktų metalą, paveiktas ta šviesa arba ta elektromagnetinė banga, kaip ne. Ir tie elektronai, kaip čia lengviau papasakot, nutraukia DNR grandinės, taip, ir pasiekoja tiesiog vėžinės lastelės miršta. Tai suma sumarum, labai trumpai, taip, kad vat, labai gražios idėjos ir aš tą matau ir man dabar atrodo, kad kiekvienas darbas tai yra tiesiog klodas idėjų minčių ir mes tiesiog kaip dėlionę jau mokam sustatyti ir tai būtų tiek. Bet atrodo, vis dėlto patinka ir ta, kažkaip jau pasakius, hands-on dalis, tai yra galimybė veikti, daryti eksperimentus, nes vat, klausausi, nes su matematika yra visada tas pavojus, netyčia vienas žingsnis ne ten ir patenki filosofijos fakultetą pas mane ir tada galvoju, ką aš čia tiksliai veikiu. Bet vat, fizika, man atrodo, turi tą tam tikrą kitą skirtumą, tai yra eksperimento dalį. Tiesa, kokį linksmiausią eksperimentą teko daryti?
Jų yra begalės, bet prieisiu prie to, kad tu esi teisus visiškai, nes teoriniai modeliai yra gan idealūs, o pasaulis nėra, realybė yra visai kitokia. Fizikai dar mėgsta kraštutinumus, kaip ypatingai didelius slėgius, ypatingai aukštas temperatūras, kur žvaigždžių centruose ir taip toliau. Ir tu, na, labai sunku tai atkartot. O mums vienas linksmiausio, na, kaip pavyzdį, aš nežinau, pasakot, atlikdavom tyrimą indžio galio nitrido, na, yra puslaidininkiai ir indžio kiekiai, na, įterptas specialiai priemaišos į tą medžiagą, padidina liuminescenciją, padidina šviesos signalą, sakykime. Na, ir kartais, vat, jeigu tu pamiršti per pertrauką išjungti įrangą ir apšvitinti tą vietą su lazeriu kiek ilgiau, ko nereikėtų daryti, tu gali taip sugadinti eksperimentą, bet buvo taip sukurta netyčia tų atomų kaip sankaupa toj vietoj ir sustiprėjo signalas. Tai aš čia gal ne tiek linksmą, kiek noriu pasakyti, kad labai daug atradimų yra kuriama per atsitiktinumą, taip? Tai kartais atrodo, tu nuoseklus darbas, taip, bet reikia mokėti pažvelgti šono, reikia mokėti padaryti pertrauką, reikia netgi nebijot padaryti klaidą, nes ta pati klaida, tai, tai gali virsti atradimu arba straipsniu, taip. Čia kaip Pazimovo ta garsioji frazė, kad didžiausia atradima nulemintis žodžiai nėra eureka ar neįtikėtina, bet nu, kažkas ne taip maždaug su visu šituo. Vos ne taip. Kalbant sutikčiau apie Azimovą, kuris šiaip, na, daugiausiai kaip mokslinės fantastikos autorius buvo žinomas, gal galima tada paklausti šiek tiek apie tą santykį tarp fizikos, tarp tiksliųjų mokslų ir tarp humanitarinių. Aš pas kaip filosofas esu susidūręs iš vienos pusės, iš kitos su tam tikru kaip viduriniai mokykloj. Oi, čia tie fizikai, jie maždaug dalelės greitina, daiktus laužo, bet į gilumą nežiūri, o iš fizikų turbūt įmanoma. Oi, tie filosofai, jie prie knygų sėdi, skaito senus numirusius žmonės, kurie net neturėjo dalelių greitintuvą ir vaizduoja, kad čia kažką supranta. Bet kai pasižiūri į 19-20 amžių, tai, na, pavyzdžiui, Einšteinas iš tikrųjų ne tik, kad filosofiją mėgo, buvo ir užkietėjęs muzikantas, užkietėjęs smuikininkas, o Feinmanas netgi grojo būgneliais. Paskaitose esu netgi matęs įrašą, žmogus valia kaip reikalas. Tai kaip iš tikrųjų yra su šituo vat santykiu tarp mokslo ir menų ir humanitarikos, nes, kiek žinau, tu ir poeziją rašai, tai kaip šitaip gaunis? Koks va šitas visas santykis? Labai giliai kasi. Gerai. Taip, tai yra, na, neteisingas, sakyčiau, bet visuotiniai paplitęs suvokimas, kad tai yra kažkokia taip priešprieša, kad sunku juos suartinti. Iš vienos pusės taip galime sutikti, nes, na, taip paviršutiniškai pažvelgia, iš tikrųjų, vat, gamtos mokslai siekia ko patikimiau aprašyti mūsų supančią realybę, taip, padėti mums sužinoti apie gyvenimą ar gamtos reiškinius fiziniu būdu, atliekant eksperimentus, taip, o iš kitos pusės humanitariniai mokslai mums leidžia turėti įvairių minčių apie pačią problemą, taip, apie mūsų gyvenimo būdą ir nepaisant visų skirtumų, kurie iškyla, jie yra labai susiję, jie vienas kitą remia, aš taip sakyčiau, nes daug vertybių tiek tie patys, na, tiksliai mokslai ir humanitariniai atstovai dalyjasi vieni su kitais, tai humanitariniai, pavyzdžiui, mokslai formuoja pačias vertybes aukštojo mokslo viduje ar už jo ribų, pažiūrėkim, ne, rinkos sukūrimas, bendros visuomenės ekosistemos priežiūra, aš taip vadinčiau, taip, ekonomika, politika, psichologija, netgi tie patys pamąstymai, o kaip bendrauti su nežemiškom civilizacijom ir taip toliau. Čia humanitarų tiek reikia. Fizikai to, na, vieni be pagalbos nesugalvos. Mes per daug techniški žmonės, nežinau, sunku pasakyti taip. Tai fizika turi konkretų atsakymą, modelį, taip, bet abu mokslai, darydami išvadas, tiek humanitariniai, tiek tie, turi iškelt hipotezę ir turi kažkaip tą patvirtinti, įrodyti, taip. Tai tos sąsajos yra. O
tu paklausi manęs apie poeziją, taip? Ar prie humanitarinių mokslų, nu, prie meno, taip, čia jau reikėtų sakyti, taip. Taip. Tai tiek fizika, tiek poezija, na irgi. Žiūrėkim, taip, visada yra tų stovyklų, kurie prieš mato ir kurie įrodinėja, kad taip yra, bet jeigu būtų prieš ar dar nuo 20 amžiaus pradžios visi kalba fizikai, lyrikai ir tas ne, ne, niekur nedingsta ir klausimas, o kodėl, kaip tas atsirado, taip, tai man atrodo, tiek fizika, tiek poezija, bent jau man, leidžia kelt nuostabą, siekt kažkokio gilesnio supratimo, bet kitaip, bandymas įprasmint kažką, tik tais kitokiais būdais, kitokiom priemonėm. Aš buvau sutikus Krokuvai, Franką Vilčiaką, čia Nobelio premijos laureatas, tai jisai vis atsako, mokslininkai turi turėti poetinę viziją, vat, ir ką jis turi omeny, tai kad jausmas, nu, kaip čia romantizavimas, bet jausmas, kad gali būti dar geriau, kad galima rasti kažką dar daugiau. Ir tai tik tais verčia mus nesustoti ir, na, ieškoti atsakymų. Nes mes daug dalykų nesuprantam, jų mes nežinom, taip. Mes nežinom kvantinės gravitacijos galutinio to modelio, taip vis dar dirbama prie stygų teorijos. Tai poezija daro kažką panašaus, bet per kitokį objektyvą, kitas fotoaparatas, taip. Tai aišku, ten yra, ne, nu, pavyzdžiai žinomi taip iki skausmo, meilė, mirtis, ten egzistencinė krizė ir taip toliau, bet tiek vienas, tiek kitas yra labai galingos, naudingos priemonės, aprašant nežinomybę, pavyzdžiui, taip, vat. Nu, čia galima labai išsiplėsti, nes labai gražių pavyzdžių, žinau, taip, kurie sakydavo, ne, tai nesuderinama, taip, visat išsakau savo mintį, kad, vat, yra tam Paulius Dirakas, Pūlį, kad sakydavo, kad, vat, fizika nori viską padaryti aiškiau, lengviau, suprantamiau, o poezija atvirkščiai, ta prasme, atrodytų, mūsų kasdienybė paverčia labai, nu, sunkiai įkandamų dalykų, o kągi turėjo poetas omenyje, bet Feynmanas, taip, galiu labai gražiai citatą, The True Value of Science, mokslo vertė straipsnis, labai gerai žinomas, padarė didelę, čia, sulaukė didelio dėmesio, furor, ne, tai, kad buvo parašytas, na, mokslo nebūdinga kalba, taip, jisai tokia poetiška proza, taip, jis parašė taip, kad iš lopšio link sausumos stovi nunai, atomai su sąmonė, medžiaga su smalsumu, stovi prie jūros, žavisi žavėjimuose, tai aš atomų visata ir atomas visatoje. Ir kelios eilutės ir viskas, čia yra visa evoliucija, nuo pats sriubos tos, iš kurios mes išėjom, ir tiek, kiek mes vieni, taip, atomų sankaupą, bet visoji tai atomų sankaupos jūroje, kokie mes mažiai, labai, labai gražus perteikimas, ir tada yra australų mokslininkų straipsniai, kur poetiškai vien, ta prasme, jie tą pačią informaciją perteikia, na, kitokiu būdu, ir aš nežinau, tai pasiekia žmonės, tai irgi, tai tos pačios formulės, tik kitaip, nu, bent jau man, taip, gali nesutikti, taip, mūsų žiūrovai gali su manim nesutikti irgi. Teodoras Grotusas, iš Lietuvos kilęs žmogus, savo straipsnyje, taip, aprašydamas vandens laidumą, prisimenė tradicijas mūsų tautose, kad taip, kad ir protonų jungimasi prie molekulių aprašė, na, vos ne lietuviškais, tautiniais šokiais, kaip susijungia ir keičias tos poros. Tai, na, aš nežinau, galime romantizuoti mokslą. Ir aš to irgi nevengiu labai daug, na, naudoju, gal ne tiesiogiai iš laboratorijos, pradžioje galima ir bendratim, tai bendrai nesvarumas, juodoji skylė, taip, įvykių horizontas, iliuzijos, kažkokiu tai skaičiu kūriamas.
Na, o nemirtingumo klausimas nepalieka visų tiek humanitarų, tiek ir tikrai tiksliųjų tiesa. Mokslų. Tai iš viso, jeigu vat, išėmė tiek iš tiksliųjų, tiek iš humanitarinių mokslų tą vat, romantizmo elementą, pagrindinis klausimas yra ne ką aš noriu sužinot, o ar šitą finansuos maždaug mano viršininkas. Ir tada, na, iš tikrųjų turim tokią labai keistą variantą. O tiesa, kalbant, ar buvo minties poeziją rašyti, vat, iš pradžių norėjau paklausti vat, kitomis kalbomis, kuriamis kalbė, bet, pavyzdžiui, vat ne tik kitomis kalbomis, ar buvo minčių rašyti poeziją matematinėmis formulėmis? Geras klausimas. Pavyzdžiui, susirašyti formulės ir, ir tada, vat, arba susirašyti tam tikras formulio aksijomas ir tada žiūrėti, gerai, arba šitoj visatoj, kuri vat, išeina iš šitų formulių, kur sudėjau, gali atsiras protingos būtybės, kurios Duglas, kurios, na, kad nors išras rankinius laikrodžius ir galvos, kad tai yra labai fainas išradimas. Keliautų atostopu po galaktiką vadovų žodžiais, vat, remintis. Ar buvo tokių minčių? Gerai. Nu, minčių taip, bet tai yra kitas lygis, kuriant kūryboje. Siekiamybė, aš pasakyčiau taip, nes atsakomybė, aš bandžiau per, na, kaip sakai, aksiomas, per naudojant formulės, vat, perturbaciją, trikdžius kažką prašyti, yra vienas eilėraštis, bet turbūt vienintelis, tai yra dvigubas ne arba viltis meiliai. Taip, tai jis vien taip, netgi ten programavimo kalbos elementų yra ir taip toliau. Bet tai be galo sudėtinga. Aš nežinau, geras. Priverčia mane susimastyti šis klausimas. Aišku, literatų sąjunga na, yra konservatyvių žmonių ir nepriima naujų būdų saviraiškai, bet tai turbūt būtų ateitis, taip, bet gal reikėtų tada tokį dvigubą eilėraštį rašyti, kuris vien tokiu formatu, o kitas, kuris, na, kaip ir paaiškina, taip. Kartais aš tikrųjų prisireikia, tai yra filosofijai labai dažnas yra tam tikras būdas, ką nors paaiškinti, tai yra pats tekstas, kuris tuo pat metu funkcionuoja kaip savo idėjų na, paaiškintas dalykas. Pavyzdžiui, Baudrillardo simuliakrai simuliacijos, kurios kalba apie tai, kad medija galima paimti bet kokį daiktą, prigalvotų tokių dalykų, tokių kaip Loch Nesso pabaisos, didžiapėdžiai, ir jie knygose ko puikiausiai funkcionuoja, neturėdami jokio ryšio su tikrove, ir visa jo knyga yra pilna tokių nuorodų, į įvairias apgaulės, kurios neturi visiškai jokio bendro ryšio su tikrove, iki tiek, kad netgi neegzistuojanti Biblijos citata yra įdėta ir na, žmonės skaito, ir jei nežinai šito, tai atrodo, kad nu, labai įdomiai čia žmogus rašo, o vat kai žinai, taigi pasižiūri, kad o čia toks dvigubas dalykas. Beje, buvau pastebėjęs tu apie ateivius, sakei, vat, kad humanitarai labai dažnai nagrinėja šitą klausimą susitikimo su pirma civilizacija, nu, neslinksma ir nu, kodėlgi ne. O tavęs norėjau paklausti. O į tau vat, tektų galimybę susidurti su nežemiška civilizacija ir darom prielaidą, kad išeina susišnekėti, nes jeigu darom na, nuostatą, kad jie vat, nemoka jokios žemėtiškos kalbos, tai dar sudėtingiau. Jei vat, susitinki ir išeina su jais susišnekėti, ko norėtum paklausti? Tavo ta prielaida jau savaime, ta prasme, vis tiek ieškant jiems mūsų ar mums jų siunčiami signalai. Ir jeigu kažkas aptinka, taip, tai jau ruošiasi pagal gautą na, signalą apdorot, išmokt su, nu, kaip įrankį, ne, kaip bendravimu. Tai jau kaip ir būtų pasiruošimas. Tai taip, aš bent jau įsivaizduoju, bet na, klausimų bekelės, taip, prisiminkim dabar Voyager, tas išsiustas tarp žvaigždinės žinutės, kur šimtai gyvenimo žemė nuotraukų apie žmogų, žmogaus buvimą, taip, bet niekur nevaizduojam nei karo, skurdo ar lygų, taip.
Bet gal pažeidžiamumo prasme mes labiausiai ir domintume tas nežemiškasias civilizacijas, na čia kaip viena iš minčių tokių lyrinių nukrypimų, nes vis tiek nemanau, kad užmegzdant ryšį mes būtume protingiausia būtybė mūsų galaktikoje, nes vis tiek pažiūrėkim, kiek milijardų metų trukmės istorija galaktikos, o kada mes išmokom naudotis radio ryšių, teleskopus nukreipti ir atlikti tas paieškas, ne, kiek užtrukome. Tai mane labiausiai aišku domina, aš nežinau, ar taip pradedami pokalbiai, bet energijos šaltiniai, ko reikės viskam, ta prasme, mums išsijūdinti iš žemės ir persikilti kitas planetas ir pačios kosminės kelionės, tie būdai ir perspektyvos. Na, tai yra, na, mes to neišvengsime, mums to reikės. Bet šiaip, kaip statomasis blokas, aš ir vėl grįšiu prie to, kad reikėtų papasakoti pradžiai visus pagrindinius matematikos, fizikos, chemijos principus, išsiaiškint, na, sutapimus, kad galima būtų kalbėtis, taip, kas mus išskiria kaip žmonės, taip, ir taip toliau. O kitai žodžiais paklausti jų, ar pas jūs 2 plus 2 irgi yra 4? Pavyzdžiui. Vienas pirmųjų. Labai, labai geras, Alfredai, pavyzdys. Tas pats, kalbant apie grožio suvokimą, kaip mes turim Fibonacci sekas, proporcijas, taip, kurias mes laikom grožiomis, kad suprast jų, nu, vat, pojūtis. O jeigu jie, pavyzdžiui, yra, nes na, žmonių grožio proporcijos yra labai susijusios su muzikos suvokimas tas pats. Esam bilateraliai simetriški, tai yra, nu, per šitaip einam simetriškai. O ką jeigu mes susidurėm su padarais, kurie yra simetriški taip kaip jūros agurkai? Nu, tai yra per centrinę ašį keletas tokių, tada, ar vat jiems irgi turėtų galiot Fibonacio seka? Tai yra, nes man, pavyzdžiui, koralai yra gražus, žiūrint jūroje, nors kai kal ir, sakykime, jūros agurko, spalvos irgi gali būti labai gražios, nors kai kalba eina apie simetriją, tai ten nieko bendro su jais nėra. Tai vat, jeigu tokiems padarams, ar galėtų jiems irgi vat galiot tie patys grožio standartai muzikoje, dailėje, dar kažkur? Tai sunku atsakyti, matai, čia mes galime svarstyti ir galvoti, aš manau, būtent per tas sekas, rinkinius, kurie mums geriausiai sutampa, už kurius dialogą mes suprastame, ar mūsų standartai atitinka vieni kitų standartus, taip. O kaip šiaip su standartais? Nes, na, paprastai, žinot, įsivaizduoja, kad na, jeigu jau vieniems turėtų būti standartai, tai jie bet turėtų būti vienodai. Bet žmogus nėra pastovus. Taip, bet nu, tarp skirtingų kultūrų yra pakankamai skirtingi. Skirtingi, ir grožio, taip. Ir muzikos standartai, bet kažkaip susišnekam. Taip, taip, būtent, vat, matai, yra standartai, standartizuotas netgi pats tas laikas, nežinau, aš nežinau, yra sivienetų sistema, kurią mes disponuojam, tai tas pats pas, vat, su tais visais standartais. Ir tada yra nuokrypiai, nu kurių, bet vis tiek mes visat pradedam viską nuo to standarto, kaip ir bet laiko tiesa, suvokimas. Bet, ir, bet nu, žinai, kaip apie anglus ir amerikiečius sakoma, kad amerikiečiai tai visiškai nepripažįsta si sistemos, jie gramais matuo, jie gramais ir si sistemos vienetais matuoja tik tai narkotikus ir ginklus, na, atitinkamai, tai yra dydį kulkų, visa kita yra naudojama imperijos vienetais, netgi buvo tas atvejis NASA-oje, kai netyčia viena iš zondų tėškė į Marsą, nes žmogus, kuris vertė tai iš si sistemos vienetus, susipainiojo, nusprendė, kad ten greičiausiai vis dėlto yra imperijos. Bet tai nereiškia, kad nu, su amerikiečiais ar britais neįmanoma surast bendros kalbos ir kad jie na, visiškai kaip ateiviai tokiu atveju yra. Tai gal ten yra jau standartai labai seni palikimai, o mes siekiam vieno tokio, kur gamtos reiškinių aprašomas, kaip pavyzdžiui perėjimai, na prieš tai buvo cezio atomuose perėjimai tarp lygmenų ir taip toliau. Tai yra tokie standartai, kurie na, yra kaip
universalus, viso, va, tas būtų siekiamybė, taip, bet tavo pavyzdys tikrai tikras ir tai, na, liūdina, mes jau atrodytų 21 amžius ir vis tiek nesusikalbam, netgi būdami vienoje planetoje kartu. Šiaip, ar yra iš principo įmanoma ta galimybė, man taip įdomu, kad skirtingose visatos vietose veikti skirtingą matematiką, pavyzdžiui. Nes, na, bent jau su geometrija, tai ilgą laiką visiems atrodė, kad geometrija yra geometrija, ji visur vienoda, ir tada atėjo Rymanas, ir visi likę, kurie pasiūlė neuklidinę geometriją, staiga pasirodo, kad, nu, eina sau, niekas nebūtų pagalvojęs. Ar įmanoma tada, sakykim, neuklidinę aritmetiką, pavyzdžiui, pati idėja? Iš esmės, kaip reaguotum, jei ateiviai sako, ne, pas mus 2 plus 2 yra 5. Bet Fibonacio seka pripažįsta. Bandyčiau išsiaiškinti, kaip ir kodėl. Taip, taip. Negalvojau niekad apie tai, tai labai geras klausimas, bet... O va taip pasirodytų, kad tai įmanoma. Nu, atsiras toks nedyčia atradimas. Ar va tai paskatintų parašyti poeziją, ar kaip tik būtų labiau toks, vat, man reikia apmastyti visą savo gyvenimo darbą, galbūt, sakykim, persikvalifikuoti į chemikos, kažką tokio paveiktų. Nu, aišku, matai, čia yra dvi siužeto linijos, taip, ar tas penki, kaip naujas rezultatas tu interpretuoji, ar tas penki, jų penketas yra mūsų ketvirtas, ne? Irgi labai įdomus klausimas. Taip, taip, ir čia labai daug mes galim tiek dabar diversijų sukurt, bet velnės, na, čia yra gyvenimo dalis, aš sakyčiau, yra tokių mokslininkų, kur, na, pasišventę sukūrė, aš nežinau, tokias teorijas, modelius, kuriuos dabar ateinančios kartos greuna ir ką jiems daryt. Tai aš manau, čia tas pats ir su ateiviais. Tai, na, galvokim gal, na, žemiškiau, kiek žmogiškiau apie tai. Tai Na, iš esmės, jeigu pavyksta susišnekėti su kolegomis amerikiečiais, tikriausiai turėtų pavykti susišnekėti net su kitokia matematika naudojančiais ateiviais. Jeigu jie bent jau kažkaip iki mūsų, mūsų atskrido. Nes, na, kaip šiek tiek pasakius, Liušikšino trijų kūnų problemoje yra aprašytas visas tas galimybės skirtingų erdvėlaikio lygio planetoje, tai tikriausiai ar nebūtų taip, kad, na, ateiviai skrendantis iš kitos planetos, kurioje kitokie kitoks, sakykime, atmenus kiekis, ar nebūtų to suplokštėjimo, nes, na, aš tai visada atsimenu, buvo tokia baimė, kad netyčia pernelyg atsitrenkus, kai buvo labai mažas, buvo baimė, netyčia atsitrenkus į sieną, suplokštėti ir tada tapti dviejų dimensijų personažo, sakykime taip, įstrigusiu tenais. Arba negalėtų ir žmogui kažkas tokio įvykti, arba kaip tik netyčia išlyst kur nors, kur daugiau yra tų pačių matmenų ar kažkas panašaus. Ar čia jau išeinam iš fizikos ribos ir nueinam į filosofiją, Alfredai, taip. Klausimais. bet kalbant apie tą ryšį tarp mokslinės fantastikos ir fizikos. Ir tarp, ko taip pat norėjau paklausti, tu kiek žinau, tavo darbo sritis susijusi su lazeriais. Toli gražu, daug sričių turiu, taip. A, bet bent viena iš sričių susijusi su lazeriai. Lazeriai naudojami tyriant mano sistemas arba kuriant, taip. Tai čia iš tikrųjų visai įdomu, nes, na, žinai, tipinis mūsų žiūrovas pagrinde, ką, galvoja, kad yra, na, lazeriai, ir jo, iš esmės galvodamas apie fiziką, na, arba žiūrėjimas į nakties žvaigždės, nu, čia astrofizika, ko iš tikrųjų, kiek žinau, astrofizikai ne tiek daug ir daro, daugiau prie kompiuterių sėdi. Ir taip, tipinis... arba tyrinėja Hubble'o nuotraukas, taip, ne, kad taip. Išskaičiuoti, kas tolsta, kas arba modeliuoja susikūrimą, susidūrimą, kokio nors... Taip, bet tipiškai, kai žmogus galvoja apie lazerius, jis galvoja ne apie tuos lazerius, kurie pas tave laboratorijoje skirti daryti tyrimams, jis galvoja apie lazerius iš žvaigždžių karų arba Star Trek'o,
kurie vat, yra naudojami pagrindę karui, nutraukiant į kažką vat, ir na, paleidžiant, girdim, pykš, žmogus nukrenta, dar kažką. Arba iš viso, šviesos kardas, kuris kažkaip yra įsivaizduojamas kaip, na, galutinis visos lazerių kūrinijos tikslas ir na, nuo to žmonės klausia, kodėl mes vis dar neturime šviesos kardų ir panašiai. Tai ar vat, būtų įmanoma sukurti tokį blasterį ar šaudantį lazerį? Šiaip mokslinė fantastika visada įkvepia ir žmonės parašo projektus ir siekia gyvendinti taip nemažai pavyzdžių. Aišku, tie kardai, taip, karos, ginklai, tai gal ne tiek lazeriai, kiek ten yra perkaitinta plazma, taip, įkrautos dujos labiau aukštoje temperatūroje. Ir plazma iš vienos pusės yra, na, kiek našesnis, pranašesnis dalykas už lazerį, nes tu taip lengvai, kaip lazerio plošta, na, šviesos neatspindėsi, ar kitaip atremsi, o kaip tik plazma sukels nudegimą, taip, o žiūrint iš filmo perspektyvos, kurią tu dabar mums labai gražiai čia primeni, čia kaip gražus švytintis, bet svidinys, nu, kaip taip, tai kaip gauti plazmos kardą, na, buvo įvairių bandymų, tai buvo, bet problema yra energijos tankis, tau reikia labai daug galios tai plazmai, taip. Tai yra sudėtinga, nes na, energijos mostoliai... Turėtum kartu su didelė kuprinė ir su baterijom vaikščioti į norėtum laksyti. Ir pavyzdžiui, taip. Per vidurį, sakym, atsiprašau, ar galim 5 minučių pertrauką, man reikia pasikeist baterijas? Pasikrauti, taip, nes tu priverti visus atomų brandolius, tas elektronus išmesti, taip. Tu turi panaudoti dar galingą kažkokį elektromagnetinį lauką, tai magnetų tau reikės, kad... Neišlaksnėsiu visų tą plazmą. Taip, nes plazma išsilaksto, būtent, nes kitaip tiesiog iš to kardo ar kas viskas į veidą, iš šonus, tau reikia nukreipti palei kažką, taip, tai... Kitais žodžiais, pirmas variantas, kuris gautųsi, aš pabandyčiau, aš nesakau, kad bandysiu, pasidaryt šviesos kardą pas save garažę, tai kad nusideginčiau antakius greičiausiai, nes, na, pirmas reakcija būtų, nu, kas čia tokio sudėtingo, paleidžiam dujas, paleidžiam ugnį, užsidėm... Bet jos greitai išsisklaido ir... Sprogimas ant veido, ja, ja. Čia toks zoom in būtų labai iš arti. Tai va, o iš paties vamžio, ar taip reikės dar suprojektuoti kažkokį sluoksnį elektrofikotą, kad na, irgi ta plazma palei ir taip gražiai. Jo, čia labai daug. Ir bandymų buvo ir dar 90-aisiais metais kažką žiediniai nukreipimai, taip, kad žiedu, bet pristabdyti. Kai kurie projektai, šiaip patys lazeriai, jau grįžtant prie lazerio, ne prie plazminių ginklų, tai iš ties yra galingi ir tai yra kelia nuostaba, galima sakyti, wow, tiesiog, galit pakelt kokį nors, nežinau, balioniuką, taip, nukreipiant lazerio, taip, svarstama, kad su lazeriais galima bus kažkokias kosminės misijas irgi, nes pačios šviesos užtektų, nu, kaip stumdyt kažką, padegti daiktus, tai čia jau savotiškai, taip, bet Jungtinės Amerikos valstijos, vat dabar, ko siekiam, sukurt labai galingą lazerinių spindulių generatorių, kuris sunaikintų raketą skrydžio metu. Tai ginklai, na, aš jau, aišku, nenustebinsiu po tų filmų, niekas nestebina, bet, na, taip, tai judama, dirbama ties to, bet būtent tokia, taip, kuris dar su to garsu. O jis supaprastinta variantą, grinai iš medžiagų fizikos šnekant. Sakykim, na, įsivaizduokim, kad... Nebent kaip plazmos rutulis testas, kur uždaras ir tu gali kažkokį kaip goblio išpė... Gerai, gali, bet čia kaip žaistinis. Tai vis dar penelik žaistinis. O jeigu tiesiog kardo, kuris šviečia, taip įkaitintas maždaug, pasikė tokią temperatūrą, nu, jis tada neturi to kieto efekto paspaudus. Taip, ir jis nepradings, bet kažkokiam... Taip, taip, yra, o, arba taip, būtų gali, įmanoma kažką gali. Tokio. O tas švietėjimas būtų... Nu, reiktų tavo atakos priedas. Ne, švietėjimas yra svarbiausia dalis, turiu omeny, nes kitaip tai yra tiesiog kadras, kuris yra labai, na, įkaitas, kas, na, dėja nėra. Ar būtų, vat, kadras, kuris švietėtų, sakykime, mėlyna spalva ir nereiktų bijot, kad, na, mostelsiu ir vietoj to, kad kažką galėčiau padaryti, tas kadras tiesiog, na, visas metalas išsilaksto į visas likusias dalis ir sėčiu tiesiog rankeną.
Bet kaip būtų patvarus kad švytintis. Metalas būtent, sakykime, švietėtų mėlynai, žaliai arba iš viso kaip Mace Windu iš žvaigždžių karų fioletinė spalva? Alfredai, gali iškelti šitą klausimą kaip projektą žmonėms. Čia kaip yra entuziastai, kur Europoje patys be NASA taip už kavos biudžetą paleidinėja raketas, kuria patys grupė žmonių, kurie Aš atrodo, lituoja. buvau su jais susitikęs. Taip pat, tas daro įspūdį, tai tas pats būtų su tavo siūlomais kardais, nes mokslininkai, na, matai, tu turėtum pasakyti, kam to reikėtų, nors idėjiškai mes irgi vien dėl idėjos darytume, bet... Iš esmės, kitai žodžiais reikia tiesiog įtikinti, kad vat, būtų pakankamai žmonių, kurie nusipirktų šviesos kardus, kurie iš tikrųjų nu, labai galėtų jos pačius sužeisti ir tikriausiai būtų įmanoma suorganizuoti finansavimą. Aš parašysiu Disney'ui laišką su tuo, manau, gal visai susidomės. Turiu menį, dar yra laiko iki kalėdų, visai jas galbūt sudomintų naujas žaislas, kurį galima Taip, tada, o šiaip, ką dar norėjau paklausti, o vat kalbant apie atradimus. Ką va, dar norėtųsi va, savo srityje atrasti? Arba bent jau, jeigu ne savo srityje atrasti, tai galbūt iš kitų sričių. Pamatyti atrastą ir dar savo gyvenimo metus, kas va, pakankamai smarkiai sukrėstų ar paveiktų, kad norėtųsi prisėst ir parašyti kokį nors eilėraštį vidurį nakties. Man tai, pavyzdžiui, jeigu iš tikrųjų sugebėtų klonuoti dinozaurą, ir aš turiu menį ne vištą, tai yra viena iš tų senųjų. Taip, aš suprantu, apie palikonės mes nekalbam. Jo, bent iš kreidos periodo pageidautina iš anksčiau, tai yra, nu, kurios nors iš ankstyvojo mioceno ir panašiai, nu, dar užtoleruosiu, bet tai net tiranozauras. Hebra reikia maždaug, kur mano mokesčių mokėtojų pinigai eina. Tai vat, ką norėtum tokio pamatyti? Kalbant apie savo tyrimus ir savo kelią, tai iš anksto žinot nėra įdomu, taip kaip tik. Tu bandai klausytis ir suprasti gamtos šnapštėsi vienas iš pirmųjų. Aš laukiu gal superlaidumo. Kambario temperatūra jau yra, taip, gražus rezultatai, bet, kaip sakau, ir vėl reikia arba labai aukšto slėgio, arba aukšto temperatūro, bet tai jau įmanoma, tai iš pagrindų pakeistų mūsų gyvenimą, taip, tai palengvėtų. Kaip, pavyzdžiui, man labai įdomu, sakykime, jeigu pavyktų pasiekti superlaidumo kambario temperatūroje, kokią, sakykime, kasdienę technologiją vat, iš karto būtų galima, taip, kad mūsų klausytojai pajaustų, kad pasikeistų? Pirmas geriausias pavyzdys, tai visi elektros laidai būtų pakeisti superlaidininkais, nes mes labai daug turim nuostolių, taip, ir už tai jūs mokat labai didelius pinigus. Tai praktiškai, na, viskas sumažėtų. O tai taip pat reikštų, kad ir greičiau veiktų viskas? Kalba tada eitų jau kuriant apie procesorius ir, na, kompiuterius, ne, taip galingesnius elektronikos prietaisus. Vienareikšmiškai, po to transporto priemonės, levitacijos tos visos, apie kurias kalb. Tai pavyktų su superlaidumu tai padarytų? Tai išnaudojami skirtingi, ten ateina Meissnerio efektas ir kitas, tai tu tą išnaudosi, aišku, na, atsivertų tikrai begalės galimybių, gyvenimas taptų patogesnis, lengvesnis, vien jau kalbant kiek. Čia ta prasme, galima sakyti, čia keletų metų pakaktų tie nuostoliai, kurie nueina, tai yra kokie 3-4 metai Klaipėdos miestui vien elektros suteikti ir apšviesti. Tai labai dideli, aš jau Lietuvos mastu kalbu, ne apie kitas šalis. O šiaip šiuo metu man labai nustebėt, kas yra daroma fizinių ir technologijos mokslo centre. Turiu kaip pakalbėti apie savo būstinį. Tai įvairūs modernus metodai leidžia nustatyti archeologinių radinių amžių. Taip, galite atsinešti bet ką, suradot savo senelės palikimą. Nežinot, ir tada gali ateit keisti žmonės ir teikti, kad ne, jūs iš tikrųjų šitie dalykai neteisingi, žemė buvo sukurta prieš 4000 metų. Čia nuostabu, kuo daugiau naujų atradimų, tuo daugiau keistų žmonių, kurie gali jos nekreipdėmėsiu.
Oh, taip, dėja. Bet, na, superlaidumas leistų šiems žmonėms dar greičiau savo nesąmonės pasiekti, tiesa? Aš susilaikysiu nuo komentarų, taip. Čia vienas, taip. Kitas dalykas labai daug. Mes galėsim grįžti prie to klausimo. Nano medžiagos. Aha. Labai daug su jomis yra nudirbama. Nu, ta prasme, tai yra ne tik tai sutikliai, bet nano robotų kūrimas, ne, kur žmogui leidė, kaip, kurie vaistų tiekimo preciziškam. Tai yra nano robotai, oho, ar iš vis. O kalbant apie nano medžiagas, vat ko norėjau paklausti, visada labai įdomus klausimas, ypač kai filosofų žiūrint iš šono. Vat kai kalba eina apie nano medžiagas, nano daleles, kur pasibaigia fizika ir prasideda chemija? Ar jūs turit kokią, na, tą skirtingų katedrų muštynės, kur savo čempioną kiekvieną pusę išleidžia, ir vat tas, kas laimi, to ir bus maždaug šitai. Tai yra, jis, sakykime, laimi vienais metais chemikai, tai tada, vat dabar nano medžiagos yra chemija, o kitais metais laimi fizikai, ne, dabar tai fizika. Ar kaip maždaug, pagal kai tai yra nusprendžiama? Oh. Spėjau nesostų karų. Gerai, čia yra, ne, tikrai ne. Ir vėl mes grįšime prie tų amerikiečių, prie nežemiškų civilizacijų ir taip. Labai daug dalykų jie vadindavo savo kalbą, mes savo, taip, tai yra ta pati sintezė, bet prieikim netgi prie biologų, kur fotosintezė modelį išsiaiškint, dabar fizikai ateina ir siūlo kvantinę mechaniką, kad paaiškint, kaip vyksta iš tikrųjų, atrodytų toks gerai žinomas, bet matot iki galo dar nesuvoktas. Efektas. Netgi tie patys fizikai atėjo į mediciną, neurobiologiją, taip, smegenis tyrinėjant, kur neuronus įdėdavo gerai, medikai moka tos impulsus elektrinius pateikti, pažiūrėti žemėlapį, bet kas po to slypi, kokios koreliacijos, kaip nuskaityti. Ir ateina fizikė iš Lietuvos, Julija Krupič, ir padaro Fourier transformaciją, kurią mes mokinomės pirmajam fizikos kurse, šiaip ir matematikai mokinas, taip. Ir iš karto pamatai, ta pati informacija tik tais pateikta kitoj domenoj, taip, tu gali perėti iš laiko į dažnį, tu gali perėti, na, priklausomai. Tai, vat, grįžtant prie tų nano medžiagų, aš neskirstyčiau, na taip, jie gal maišo tos tirpalus skirtingom koncentracijom, taip, ten kažką gauna, o mes po to su to, na, irgi savais būdais matuojam ir tyrinėjam. Ta prasme, netgi tie patys mėginiai keliauja iš centro į centrą arba pas mus iš gyvybės mokslų centro kelio ir taip toliau. Tai kažkada gal ir buvo labai toks stiprus skirstimas, taip, aš jau neskirstyčiau to. Tai taip, gal chemija labiau kvepia, kaip bet tu minėjai įžangai. Galasi, nes tada kuo sudėtingesnės tas biomedžiagas ir nanomedžiagas nanorobotus gamins, galiausiai ir biologai, molekuliniai biologai prie jūsų prisidės, tada reikės aiškintis maždaug, kuriam vat turėtų atitekt šiandien pagrindiniai duomenys, kas turėtų su jais darbuotis. Taip, vat, dėl duomenų apdorojimų, nes duomenys ir yra tas turtas, va čia gali vykti sostų karai. Čia tikrai įsivaizduoju. Tai o šiaip grįžtant prie tų tyrimų, kur minėjai, ne, aš gal, na, turiu dvi, taip, tai, na, yra kvantinės sistemos su profesorium Gediminu Juzeliūnu, bet kitas rytis yra su Gintaru Valušiu būtent, tai terahercų spinduliuotės, kūrimas tos spinduliuotės, tai čia irgi gan įdomu stebėti pažangą, taip, nes tai yra nematoma šviesa, bet ta šviesa prasiskverbė pro betką, pro pakotę, pro mūsų drabužius ir leidžia jums pamatyti, kas yra jūsų kišenėse šiuo metu, kas yra įdėta į kažkokią dėžutę siuntos, jos neatplėšiant ir taip toliau. Ir iki šiol būdavo vienos sistemos naudojamos, ten rentgeno spindulį ir taip, bet terahercai nėra kenksmingi, taip, yra privalumai, tai žmonės, na,
žmonės, mokslininkai pasiūlo ir vis kitokius geresnius sprendimus. Ir pas mus dabar ir jutikliai kuriami, kurie skirtingus vaizdus kaip nuotraukas parodo ir užrašo, kas viduje. Tai tokios spalvotos fotografijos, bet kuriamos nematomos šviesos. Tau kaip filosofai, kaip šis sakinys skamba gan gerai. Pakankamai taip, bet, gerai. Čia bet jau nesavastis suvokinti save per save, tai pas mus dar įdomesniu. Bet telechetos spinduliuotė. Vat čia iš karto tada įdomus klausimas. Nematoma šviesa, tai ją skleidžia šviesos šaltiniai, telechetos spinduliuotė. Ar iš saulės sklinda ar ne? Tu nori visą per jodo kūno spinduliavimo spektrą, taip, tai taip, tu gali sukurti taip, tuos šaltinius, bet tai yra nematoma, bet ir vėl tas matomas, nematomas, tai mūsų... Čia bėda su žmonių akimis, žmogus, kad tai yra, tai, jeigu... Fiziologijos nulemtas, apribojotas, taip, diapazonas. Man mes nepagaunam labai... daugybės. Visas kosmosas, kiek pilnas įvairių spinduliuočių ir infraraudonų, mes jų niekad nematom, bet teleskopų pagalba, taip mes galim gaudyti signalus. Tas pats yra su ligo detektoriais, kur gravitacinės bangos, kitokios bangos, atrodo, ne šviesa, bet mes jau išmokstam konvertuoti vieną informacijos, na, kaip pateikimo būdą į kiek kitokį mums priimtinesnį, kurį žmogus sugeba nuskaityti, pamatyti ar išgirsti. Taip. Tai žodžiais daug ko, ką jūs darot, iš esmės yra toks vos nevertimo veiksmas vyksta, kai paimi įvairią informaciją. Jo, kaip vertėjai, kai paimi informaciją, kurią da, žemėje iš esančių gyvūnų gali tiesiogiai stebėti nebent krevetę su savo sudėtingomis akimis ir tada bandai ją išversti žmonėms suvokiamą ne tik kad kalbą, bet ir iš principo suvokiamą mediją. Pas mus irgi panašiai būna. Kartais būna kitaip, kad kaip tik stengiasi sudėtingiau pasakyti, bet na, čia ne visada. Bet kaip va, dažnai prisireikia veikėjų skirtingose mokslo srityse, nes aš, pavyzdžiui, esu keletą kartų su fizika išnekėjęs ir, pavyzdžiui, filosofijoje terminas fenomenologija turi visiškai kitokią prasmę, negu jis turi fizikoje. Bet fizikai irgi naudoja šį terminą. Man labai įdomu, kaip atrodytų, kaip fizikas jaustųsi atėjęs į filosofų fenomenologų konferenciją. Labai visada būtų. Vat, savo modeliais, kur išskiria tos skaičius. Suranda, kad... Taip ir norėtųsi pakalbint po to, kurį nors po konferencijos. Bet kaip dažnai prisireikia vertėjų iš vienos mokslo srities į kitą, ar netgi iš vienos fizikos srities į kitą? Iš tikrųjų, dabar tos šakos visos atrodo išsišakojo. Ir bent jau per konferencijas visi bando na, kalbėti taip, kad kuo daugiau žmonių iš skirtingų sričių suprastų. Tie patys poslinkiai, Stokso poslinkiai ar Franko Kondono poslinkiai, teoretikai vienai vadina kitaip, tai eksperimentatoriai netgi turi savo kalbą ar savo suvokimą, kaip vyksta. Tai vertėjai būtų kaip viena profesija, norėjau sakyti, kūrėjai kaip antra, kaip modelio prašymai, bet iš kitos pusės ar tikrai mes kūrėjai, nes, na, bent jau modelių, kur reiškinius superlaidumas ir be mūsų kaip ir egzistuoja, mes tik tais išmokstam jį suvokti ir pasinaudoti. Tai kaip tokią funkciją užvaidint, nežinau, bet tai yra labai kūrybingi žmonės, taip, kurie, na, išmoksta ne tik tais suprasti, bet valdyti, pritaikyti, sukurti, pasiriamant gamtos kūrinys, kurie jame. Tai, matai, o apie vertimą visgi nežinau, kaip atsakyti tą klausimą. Iš esmės, netenka labai dažnai prašyti, ką nors iš gamtos mokslų centro, kad kvieti žmogų... Oi, mes nesusikalbam. Ai, ne, vat, apie ai, net nepavyksta vertimas, taip. Taip. Nėra, kad turi pažįstamą gamtos mokslų centrą, kur kviestum, klausyk, man reikia, kad paaiškintum šitą važdaug straipsnį, aš tau tada mainais paaiškinsiu vat šitą straipsnį ir kaip nors susišnekėsim. Gerai, taip būna gal, taip gal, prireikia, bet... Tai nėra greitas procesas, taip. Įsivaizduoju. Čia, vat, tikrai taip. Bet kai vieną kartą įsigilini,
pagauni kampą, taip, kaip veikia, tai jau tampa paprasčiau, tu kaip, nu, supranti tą žodyną, taip. Bet kadangi tu nesisusidūrės, čia kaip bet koks žmogus nesusidūrės su kalba, neišmoks, iš pradžių prasideda viskas nuo ačiū, laba diena ir taip toliau, tai ten yra irgi pagrindiniai dalykai, nu, kuriais operuoji. Tai, nu, aš bandau kažkiek sulyginti. Bet... Ar nebūna tada tokio atveju su kolegomis iš kitų mokslų, kad žiūri į juos ir kai jie bando tau paaiškinti tą naują atradimą, ne visai pavyksta suprast, ką iš tikrųjų atrado, bet labai supranti, kad jie džiaugiasi, tai jiems labai svarbu. Ar būna tokių atvejų? Kažkada dabar vis mažiau, dabar tikrai bandau suprast bent jau pagrindinę idėją, ką pavyko rodyti. Gal tu ne iki galo supranti, kaip jie išsivedė ar kaip jie tą gavo rezultatą, bet patį rezultatą jo, nu, išvada. Man tas su gravitacijos bangomis buvo, kai jas atrado. Ai, kaip visas pasaulis džiugavo. Aš supratau, kad tai na, labai labai įspūdingas, kad tai buvo sudėtinga, bet pačios idėjos buvo tokia maždaug, tai žmonės sugebėjo pajausti, kaip erdvė banguoja. Ir tada pirma mintis, ir kad visa teorija, kuri yra gan šimtmečio taip senumo, pasitvirtina, kad mes iš tikrųjų gyvenam taip... Taip, erdvėje, kuri banguoja. Ir mano pirma mintis, kaip iš kokio judos periodo parko, ar jie su kokiu dideliu vandens dubiniu ramioj vietoj maždaug pastatytų, laukė, kol atvyks, žiūrėjo kažkas kaip su banguos, ar dar kažkaip. Nu, tiesiog bandžiau įsivaizduoti. Tolimieji visatos įvykiai, taip, kol sulauksi. Aišku, kai sužinojau, kaip neutrinų stebi, kad tai iš esmės yra tiesiog nepaprastai gili duobė Antarktyje su daug, daug detektorių, kas, na, atrodo nepaprastai spūdingai, bet pats principas yra gana paprastas, tiesiog turėti didelę duobę, kur niekas netrukdo. Yes, tame ir visas grožis visko, kad atrodo tokius sudėtingus dalykus, bet ko paprasčiau įmanoma, nes būtent kom fizika žavi grįžtant prie tavo pirmojo klausimo, aproksimacijos, aproksimacija galimybė supaprastinti modelį, ne tik kiekybiškai, bet kokybiškai, tu žinai, ir suprantant pirštų, kaip tai veikia. O po to jau, na, negeras žodis, gal kaip zulinti taip, vat, iki to reikiamo, kad vieno to ten 0001 vat, tikslumo, kurio tau reikia, taip, tu gali, bet argi tai, na, svarbu esmė, nu, man kartais grožis, bent jau yra, na, vat, ta idėja, taip, iš esmės, o po to pragmatiškas pritaikymas, tai gal iš tikrųjų, vat, kai kalbėjom apie tos švietinčius kardus ir aš pasakiau, o kokia jų prasme, ne, iš tikrųjų idėja labai graži, taip, o, reikėtų, gerai. Taip, ir tada dar vienas paskutinis klausimas, kalbant apie mokslininkus. Vat jeigu va dabar būtų galimybė kaip Gulliveriui susitikti su praeities, ar galbūt netgi dabarties, bet kurio mokslininko, na, pasikalbėti, išgert kavos, ar kokio nors kito gėrimo priklauso nuo mokslininko, aš labai abejoju, ar koks nors, ar Archimedas suprastų ir pritartų kavai šiuo atveju. Tai ką pasirinktum? Su kuo norėtum susitikti pasišnekėti? O kodėl Archimedas nepritartų kavai? Čia kontra. Greičiausiai todėl, kad na, nuo kavos pertekliaus rankus pradeda drebėti, jis tada su savo skritulių negali tvarkingai nubrėžti. Kas žino, žino šitą juoką. Tai, na, o kurį pasirinktum? Gerai, čia toks bus mūsų vidinis juokelis, o kitiems prašom, pasiaiškinkit. Taip, viena yra gan sudėtinga. Aš kalbėčiau apie pokalbį prie stalo ir tai matai, reikėtų pasirinkti žmonės ne kaip tik tais mokslininkus, bet kaip ir asmenybės, kurios traukia. Tai vat minėtas Feynmanas, aišku, kuris visad sugebėdavo tiesiog su dantų krapštukais nepasižaist modelius ar servetelės paimdavo, kažkai išstatydavo, tai vat pradėtų groti taip, ateitų Einšteinas, pradėtų griežti smuiku, Heisenbergas pianinu ir tu turėtum savotiškai fizikų koncertą, ne fizikų, o mokslo gigantų. Taip, aišku, aš gal sutiksiu, kad vienas iš tokių didžiausių autoritetų, bet kaip lordai ir tie britai, man būtų sudėtinga, aišku, tai Newtonas, Izaakas, vien dėl, ne dėl tų trijų tiesnių, ne dėl optikos, bet man diferencialinė matematika, kaip jis išsivedė, kad vien tam, kad galėtų aprašyti planetų judėjimą. Prasme, žmogus
sudėtingam reiškiniui sugalvoja, išranda visą mokslo šaką, nu, sakykime, taip, matematiką, taip, kurie turi pritaikyti, kad ta, wow. Taip, na, o, na, Hawkingas, taip, dar sėdėtų kažkur, arba važinėtų, gerai, nu, o iš gyvų, tai daugelį sutikau, tai, na, Nobelio premijos laureatai, ten penkis ar kitus fantastiškus mokslininkus, tai aš nesiskundžiu, taip, o... Tai labai gerai netgi. Na, tai toks, šiaip, galbūt iš to, ką sakė, iš viso galima pabandyti visą Manhattan'o projektą susirinkti, dar keletą kitų, turėtų gal visai jau neblogai būti. Svarbiausia, pasirūpint pakankamai muzikos instrumentais ir vieta, kur visi galėtų sutilpti. Gerai. Gerai, aš už tokį vakarą, taip. Jo, labai ačiū tada, dėkoju ačiū už pokalbį, tikiuosi irgi patiko kalbėtis, ir laimingai visiems, vėliau bus ir daugiau pokalbių, kurio metu kalbinsime mokslininkus. Thank you.